Labas vakaras, sveiki atvykę į Uostamiestį Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurės. Turnyras, pirmasis etapas, Klaipėdos Neptūnas prieš Kėdainių Nevėžį OptiBet. 2-0, Žiraldas. Rubiamas, dėjimas iš viršaus. Rubiamas antrastis, amerikiečio dėjimas dabar nepataiko. Greitai žaidžia Janavičius, du taškai ir pražanga. Kamuolį išlieka Nevėžis OptiBet. Ataka nutraukta, perimtas kamuolys, Arnas Beručka iš po krepčio nesuspėja Jonas Zakas. Taip, kai žaidė tos ilgus metus Neptūne, įprastai buvo startinis krepšininkas, tampa penketo žaidėja. Beilius. Iš tolimo nuotolio paskutinė ataka įskirta laiko sekundė. Mestas kamuolys, Mindaugas Girdžiūnas. Tomašas Pavelka. Dėjimas iš viršaus to. Keli varžovai prie jo. Sumanimas perskaitytas. Žiraldas. Greita. Nevėžio OptiBet ataka ir kamuolys. Plazda ir mėlynai baltos vėliavos. Deividas Gailius lyg žaistų kartais. Vitalijus Kozys ir Matas Vaitkus surinko po 7, kaip tik dabar. Jie sužaidė derinį iki galo. Vitalijus Kozys. Savo statusą, kad nėra snaiperis, prancūzas pateisino su kaupu. Neitas Džonsonas. Tomašas Pavelka jau netrukus susirinks ir dvigubą. Dublį čia kumšius ir viršų kelia Arnas Beruška. Džonsonas. Čiavanis. Čia susirėma, pataiko graikas. Būtas Knyžys spės sužaisti už Neptūno dublerius. Prieš Jurbarką žais klaipėdiečiai. Klaidos Montvila. Prieš jį ginasi Knyžys. Iškrapštytas kamuolys, proga sužaisti greitai. Repšys nuo žemės iki galo, Agravanis. Mes 11 taškų. Vienas rezultatyviausių komandos žaidėjų. O Mangapičius, 2-3 taškiai iš eilės. Vaitkus. Montvila, 3 taškai. Taškai ne iš žaidimo, o baudomis. Juk ir Rubiamas. Trečiasis. Jis ir Matas Vaitkus vienu metu aikštėje, bet jie nėra giminės. O komandos kapitonas. Nepilnų 4 minučių rezultatas. O čia Deividas Gailius. Janavičius. Kamuolys nepasiekia Arno Beručkos. Čia perimtas kamuolys. Dūtas tai. Diena. Namuose prieš Jonavos OptiBet komandą. Čia rezultatas yra lygus. Darilas Duala. Jo verpste. Metimas. Kamuolys krepšyje 88. OptiBet. Atvažiavę į Klaipėdą laimės šias rungtynes. Žiūrim, ką turi. Mindaugas Girdžiūnas. Iš vidutinio nuotolio. Nėra taškų. Ir tai yra viskas. Klaipėdos Neptūnas. Savo žiūrovų akivaizdoje. Priverstas pripažinti pralaimėjimą.